Realiai aš manau, kad Žalgiris turėtų iškelti Roko Giedraičio marškinėlius pas save. Kai vienas daugiausiai padarysiu dėl jų žaidėjų. Tai realiai, bet tai ir kalbėjau. Ir man draugelis sako, sakau, žinai, gal Rokas sužais. Atėjo laikas kažkada sužais, sako, tu nebūk durnas. Realiai, sako, Ulanovas nusivalys koją 100%, visus MVP per jį laimėjo ir vėl bus 30 minučių ir 2 taškai ir 3 taškai. O taip, ir taip ir buvo.